pats esi kaunietis, bet pastarosius jau turbūt 5 metus su pertrauka gyveni Vilniui. Kokie tau Vilniaus pranašumai lyginant su Kaunu? Nenoriu nieko apie Kauną blogą sakyti, bet Vilniuje jau jaučiuosi kaip namuose. Nežinau, man Vilnius labiau patinka, nes yra daugiau ką veikti, daugiau vietų, kur pasivaikščiot, daugiau restoranų. Mano tėtis iš Kauno, keli draugai, bet šiaip pagrindiniai žmonės, su kuriais daugiausiai bendrauju be jų, tai yra Vilniuje. Tai su Vilniu, su Kaunu vis mažiau to ryšio turiu, kaip sakiau, be artimųjų. Tai tiek. Jeigu turi laisvą dieną Vilniui, koks pirmas dalykas, ką sąraše galėtum veikti? Šiaip dienų pasivaikščiojimus po senamiestį. Dažnai į kino teatrą vaikštau, realiai, ką naujus filmus ar geri, ar nelabai geri, visus beveik žiūriu. Į restoraną mėgstu vakare nuėti, tai tokie dalykai, mano, pagrindiniai. Paminėjai kino teatrus, galvoju paklaus, gal kokį gerą filmą paskutinį kartą matėjai? Paskutiniam buvau siauba, labai blogas, nerekomenduoju niekam, prakeiktoji, man atrodo, vadinasi. O kas iš gerų, tai Top Gun Maverick dabar va nesinei buvau, nes buvau šiek tiek užimtas su rinktine, vasarą atostogą šiek tiek buvo, tai nelabai buvo laiko kino teatrą nuėti, tai paskutiniai du filmai, ką mačiau. O krepšinio tematika yra kažkoks filmas, įsiminęs labiausiai? Tiesą sakant, už aikštelės ribų stengiuos nuo krepšinio šiek tiek atsiriboti. Esu turbūt matęs nemažai krepšinio filmų, Coach Carter gal įsimintinas. Toks gal nesusijęs su krepšiniu antram plane, bet krepšininko dienoraštis su DiCaprio labai patiko. Kaip ir sakiau, krepšinio tema nėra labai stipriai liečiama, bet šiaip geras filmas. Ryte kiekvienais metais yra toks tam tikras turbūt gamerių būrelis, su kuriuo žaidžiat kompiuterinius žaidimus. Tai kaip šiemet atrodo jūsų būrelis, ką daugiausiai žaidžiat, iš ko susidaro? Tai šį sezoną tikrai palyginus jauna komanda, tai kompų pažaidžiančių žmonių nemažai turim. Tai Counter-Strike pagrindę žaidžiam, su Masiuliu RuneScape dar pažaidžiam kartais. Pagrindiniai šitie žaidimai, kiti dar League of Legends žaidžia, bet aš... Ne, nesu fanas šito žaidimo. Pernai, kai gyvenai Italijoje, galėjai mėgautis vietiniu maistu, kuris, žinom, turbūt yra vienas iš skirtiniausių pasaulyje. Kokį vieną patiekalą išsirinktum iš visos tos virtuvės? Labai pamėgau risotą. Lietuvoje neteko valgyti, bet kad išskirtinai gero neragavau, bet su komanda mes važiuodami į restoraną prieš varžybas. Prieš kiekvienas varžybas, tai turbūt skaniausias pasaulio rizotai tenai būdo, tai jo, pagrindinis šitas patiekalas. Neišmokai pats daryti? Mano draugė gamina, pats dar nebandžiau, bet jau išmoko, išmesterino receptą. Skanu. Labai. Nepyką sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Rinktiniai šiemet pralaužė ledus jau ne tik languose, bet jau ir čempionate. Kokį ryškiausią galbūt atsiminimą atsivežiai, galbūt tas Brazdeikio smūgis į... Nu, čia ne iš gerųjų įsimintinęsis, bet šiaip gal tas momentas labiausiai įsiminė, kai paskutinį žmogų atkabina ir jau tas visas stresas, svoris nuo pečių nukrito, žinojimas, kad važiuos Europos čempionatą, ta viena didžiausia gyvenimo svajonių išsipildymas, tai manau šitas įsimintinęsis momentas. Turbūt įdomu, nes išsiuntė į Vilnių gerą draugą, Gytį, vietoj. Taip, aišku, žinoma, labai gaila buvo, kad Gytis, nes tikėjomės, kad abu pateksim, bet taip jau gavos. Šiemet į lygą sugrįžo Rimas Kurtinaitis, pas kurį žaidėjai šiek tiek karjeros pradžioj, ir atrodo, kad jūsų santykis tikrai neblogas buvo. Rimas iki šiol apie tave gerai atsiliepė. Prisimenant tuos metus, ko labiausiai pavyko išmokti iš Rimo Kurtinaičio? Taip. Rimas mano LKL įsimintiniausias turbūt treneris. Atėjau į rytą dar, kaip sakant, žalės, nelabai krepšinio mokėdama žaisti, tai buvo labai griežtas su manim. Būdo dienų, kai nesinorėdai treniruotis eiti, bet praėjus laikui suprantu, kad jisai labai mane mylėjo ir norėjo tiesiog, kad tapčiau geresniu krepšininku, tai tikrai beprotiškai daug išmokau iš jo dalykų. Kalbant apie žaidėjus, kurie irgi tiek tavo etapė Šiauliuose, ten trumpai, tiek galbūt ryte, kai pradėjai tik tai žaisti, buvo kažkokių mentorių galbūt, kurie apsiėmė tave globoti? Tai
Joma labiausiai turbūt apsiemė globojimu, nes buvo komandos kapitonas ir, ir man jisai tikrai daug padėjo ir psichologiškai iškesti tos sunkesnius momentus, pamokydavo visokių paslapčių, krepšinę. Šiaip, sakau, toks geras užnugaris ir aikšteliai padėdavo ir už aikštelės, tai Joma turbūt įsimintiniausias. Jomantas buvo kapitonas, po to irgi turėjo keletą kapitonų, dabar yra naujas kapitonas, Margiris Normantas. Geras tas vairininkas Rubinas, ar ne? Geras. Aišku, gal trūksa tų kelių metų papildomų, bet, bet kaip tokio amžiaus tikrai, manau, jisai gerą darbą atlieka, suburio komandą, sunkesniais momentais pakelia dvasę komandas, taip, manau, puikiai atlieka savo darbą. Pabaigai, kurioje Lietuvos arenai tau sunkiausia žaisti? Greičiausiai. Norėjau sakyti gal Žalgirio arenai, bet man iš tiesų patinka tas spaudimas, ta atmosfera, tai Alytaus renkuosi greičiausiai. Dėl kokių priežasčių? Dėl kelionės į patį Alytų. Pats salės išplanavimas toksai visiems žaidėjams šiaip kas su kažneku dažniausiai Alytui sunkiausia būna žaisti. Tai nelauksiu rungtynių su Wolves šiemet? Lauksiu, bet tiesiog ta salė, tokia, nežinau, nelabai gera aura. O geriausia salė? Jeepa, aišku. Labas, nepamiršk prenumeruoti BetSafe LKL TV YouTube kanalą.